661 diena. Šiandien yra daug naujienų iš rytų. Čia Ukrainos pajėgos atliko seriją raketų smūgių, sukoncentruoto ties rusų logistika ir oro antskrydį prieš Rusijos vadovybės štabą atsakingą už Avdijivkos puolimo operaciją. Visa tai buvo atlikta siekiant pakenkti Rusijos puolimui, nes šiandien Ukrainos kariai Avdijivkoje susidūrė su daugybe galingų puolimų. Visų pirma, Ukrainos pajėgos atliko sėkmingą HIMARS smūgį ir sunaikino dar vieną kuro saugyklą Donecke. Tai jau trečioji kuro saugykla sunaikinta per praėjusią savaitę. Rusijos analitikai tai pavadino kūro mažinimo kampaniją ir pradėjo skambinti pavojus varpais dėl padėties, ragindami pagerinti oro gynybos sistemų tankumo regione, siekiant palaikyti puolimo operaciją. Be to, siekdami apsunkinti ir sutrikdyti rusų logistiką, ukrainiečių taip pat smogė Taganrokui. Taganrokas tikriausiai yra svarbiausias logistikos centras rusų pajėgoms Donecko regione, nes jis turi tiesioginę geležinkelio jungtį su Donecku ir Horlivka. Vietiniai gyventojai pranešė girdėję keletą sprogimų, o neseniai išleista vaizdinė medžiaga užfiksuoja, kaip atkeliauja dvi raketos. Taikydamiesi į rusų sandėlius ir logistiką Taganroke, ukrainiečiai priboja pastiprinimo kiekį, kurį rusai gali siųsti į Avdijivkos kryptį, o tuo tarpu taikydamiesi į kurio saugyklas Donecke, ukrainiečiai priboja sunkiosios technikos, kurią rusai jau turi fronte panaudojimą. Tokios kampanijos yra labai naudingos, mažinant spaudimą fronte, kas dabar yra ypatingai reikalinga, kadangi Rusijos pajėgos baigė persigrupavimą ir paleido atnaujintą puolimų bangą. Intensyviausių susidūrimų įvyko šiaurinėje regiono dalyje, kur rusai nenustoja viltis, kad jie užims Stepovę. Šiandienos kovų vaizdinė medžiaga parodo, kaip rusai nusiuntė didžiulį šturmo vienetą ukrainiečių pozicijų šturmui. Kolona sudarė apie 15 šarvuoto personalo transporterių, kurie gabeno iki 200 rusų karių į Krasnohorivką, kurie iš karto bėgo link medžių juostų. Ukrainiečių kariai pranešė, kad dislokacijos metu buvo sunaikinta daugybė mašinų ir karių, ir jie netrukus paskelbs tai patvirtinančius vaizdo įrašus. Kai kurie šturmo vienetai vis dar yra palaikomi šarvuočių, tačiau Rusija daugiau nebenaudoja daug vienetų. Kelių dienų senumo vaizdo įraše matyti, kaip rusai siunčia 3-4 šarvuotos kovos mašinas prie kontaktinės linijos, nes kolona yra maža ir sugeba pasiekti frontą. Tačiau, kadangi rusai kiekvieną kartą naudoja tą pačią trajektoriją, ukrainiečių artilerijos vienetai visuomet yra nukreipę savo ginklus į šiuos maršrutus, todėl vos tik rusai įžengia į šį regioną, jie susiduria su pribloškiančia artilerijos ugnimi. Kai kurie rusų kariai vis vien sugebėjo pasiekti medžių juostą ir pradėti kovą. Tas pats pasakytina apie medžių juostą iš šiaurės nuo Stepovės. Neseniai išleista vaizdinė medžiaga parodo, kaip rusų šarvuota mašina patenka į Stepovę ir tada sprogsta ant minos. Rusų šaltiniai panaudojo šią gelokuotą medžiagą, tvirtindami, kad rusų pajėgos įtvirtino visišką kontrolę rytinėje Stepovės pusėje ir atitinkamose medžių juostose. Ukrainos kariai iš 47-osios mechanizuotosios brigados atsiliepė šios pareiškimus ir paskelbė drono nufilmuotą vaizdo įrašą, kuris skrido virš medžių linijų, kurias rusai tvirtina valdantys. Vaizdo įraše matyti tik 100 metrų atkarpa iš šios medžių juostos. Vaizdo įrašos parodo neįtikėtiną rusų lavonų skaičių. Tai buvo kariai, kurie taip ir niekada nepasiekė ukrainiečių pozicijų ir pakeliui į jas buvo sunaikinti artilerijos ir dronų. Iš viso 100 metrų atkarpa turėjo 48 lavonus. Taigi, kiekvienos 100 metrų ilgio pažangos medžių juostoje kaina yra maždaug 50 karių. Tiesą sakant, ukrainiečiai taip pat nekontroliuoja šios teritorijos, todėl šis kvadratas tarp geležinkelio bėgių ir Stepovės yra pilkojoje zonoje. Rusų žmonių bangų puolimai išties veikia, ir siekiant sumažinti nuostolius ir neleisti rusams pasiekti savo tikslų, ukrainiečiai naudoja šią taktiką. Ukrainiečiai naudoja savo gynybą, kad nukautų kiek įmanoma daugiau rusų karių, ir jei reikia, pasitraukia atgal. Kai galiausiai rusai susiduria su laikinais pajėgų trūkumais ir pradeda persigrupuoti, ukrainiečiai atlieka seriją kontrpuolimų, siekdami atgauti kuo daugiau teritorijos. Taigi fronto linija šiame regione nuolat slenka pirmyn ir atgal. Šiandien ukrainiečiai taip pat pradėjo naudoti aviaciją, kad taikytųsi į rusų štabus. Neseniai išleista vaizdinė medžiaga parodo Su-25 oro antskrydžio rezultatus prieš bataliono vadovavimo posto, kuris aktyviai šturmuoja ukrainiečių pozicijas. Bataliono lygmens vadų sunaikinimas iš karto paveikė situaciją ant žemės ir neabijotinai pakreipė situaciją ukrainiečių naudai sunkių susidūrimų metu. Apskritai padėtis Avdijivkoje išlieka sudėtinga, bet kontroliuojama. Bendras aviacijos, ilgo nuotolio artilerijos ir raketų naudojimas taikantis į rusų vadovavimo centrus ir logistiką fronte bei giliai užnugaryje yra ukrainiečių gynybos operacijos patobulėjimas. Tolesnis šių kampanijų atlikimas privers rusus sulėtinti savo puolamosios operacijos tempą, kas suteiks ukrainiečiams daugiau vietos atlikti kontrpuolimus.
Kalėdinio sezono proga mes nusprendėme pritaikyti nuolaidas mūsų solidarumo kolekcijai su dvigubomis vėliavomis. Šiuo metu galite įsigyti mūsų produktų su dvigubomis vėliavomis su 20-30% nuolaidomis. Jeigu norite parodyti savo solidarumą su mūsų dvigubomis vėliavomis ir paremti mano darbą, dabar yra puikiai proga apsipirkti. Taigi spauskite nuorodą prašyme, raskite savo norimą vėliavą ir pasinaudokite šio pasiūlymu, kol jis dar nepasibaigė. Jūsų parama yra labai vertinama.